du draugeliai žvėjai nutarė važiuoti pažvejuoti. Nu ir čia kitą dieną išaušo ankstos rytas, tie susikrovė meškerės ir į kelionę. Kelionė tolima, galvoja, reiks sustoti kažkur degalų įsipilti. Nu ir kaip tik čia pakeliu žiūr degalinė. O prieš tą degalinę didžiausias toks ženklas reklaminis su užrašu. Užsipylus degalų pas mus už 50 eurų, seksas nemokamai. Tie tokie susižvalgė, niekada sakė, iš karto tik privažiavo, iš karto už 50 eurų susipylė. Nu, einu jie atsiskaityti. Prie to kasininką, atsiprašau, ten pas jūs tokia iškava, seksas nemokamai, jeigu už 50 eurų susipylė degalų. Jo, taip, atsako kasininkas, tik ne viskas hebrytė taip paprasta. Jums reik atspėti mano sugalvotą skaičių nuo 1 iki 10. A pasiruošę? Nu, tie taip pagalvoja, pamyslė. Jo, pasiruošę. Nu, spėkit tada. 7. Tas kasininkas, hebra, nepataikė. 9 buvo. Nu, niekad tie bičiai išėję aplink tą rajoną. Važinė valandą, dvi, kol išdegina tos degalus. Sugrįžo vėl užsipylę. Vėl atėjo pas tą kasininką. Nu, kasinis, galvokit skaičių. Sugalvoja. Nu, sakykit. 4. Nu, kasininkas toks, ne, hebra, nu, šį kartą 7 va, kaip tik buvo. Galvojate, bičiai, nelikims. Nu, ką padarysi? Nu, iš jie nusiminė į lauką, žinai. Stovi tarpusė višnekas. A, girdi? Klausyk, man atrodo, kai jis mumis apipisini. Nu, ne, nemanau, žinok. Praeitas iki vajoną žmoną. 4 iš 4 atspėjo. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis plačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.